Taigi, kas tie žalieji įgūdžiai ir kodėl jie mums svarbus ir kuo jie skiriasi ir kuo yra panašaus su žiedinė ekonomika. Taip, tai žalieji įgūdžiai arba bendrai įgūdžiai tai yra tam tikros žinios, įgūdžiai, nuostatos, nuomonės ar vertybės, kurios padeda siekti tvaresnės ir atsinaujinančios mūsų visų ateities. Tai būtent kalbant apie tuos žaliuosius įgūdžius, tai pagal darnaus vystymosi tikslus žalieji ir žiedinės ekonomikos įgūdžiai mums labiausiai padeda siekti šių dviejų darnaus vystymosi tikslų. Tai yra siekia atnaujinti infrastruktūrą ar modernizuoti pramonės šakas, kad jos taptų tvarios, taip pat siekis diegti švarias technologijas bei procesus ir efektyviau naudoti išteklius, tai yra susijęs su 9 tikslu, kur kalbam apie pramonę, inovacijas ir infrastruktūrą, ir 12 tikslu, kurį mes jau šiek tiek aptarėme, tai būtent iki 2030 metų pasiekti tvarų gamtos išteklių valdymą ir naudojimą. Ir tą tvarų naudojimą mes būtent ir siekiame pasiekti su žiedinės ekonomikos modeliu. Taip pat UNIDO, tai yra jungtinių tautų tam tikra dalis organizacijos 22 metais įskyrė, kad tų žalių įgūdžių yra 4 sektoriai, 4 sritys. Tai yra inžineriniai ir techniniai įgūdžiai, kuriuos galėtume vadinti kietaisiais įgūdžiais. Apie tai, kas yra kietieji ir minkštieji įgūdžiai, kalbant apie žaliuosius, būtent žaliasias kompetencijas pakalbėsime irgi šiek tiek vėliau. Taip pat yra mokslo įgūdžiai, tai ypač apie gamtos mokslus kalbant, kadangi tai yra būtina, norint išspręsti tam tikras problemas, šios žinios yra būtinos. Taip pat veiklos valdymo įgūdžiai. Tai gebėti organizuoti tam tikras pramonės šakas ir institucijas, kad jos galėtų siekti tvarumo tikslų. Tai šiuo atveju, kalbant apie švietimo, tam tikras organizacijas, tai yra labai svarbu, kad lyderis išmanytų žaliuosius įgūdžius ir išmanytų galimus įrankius bei metodus, kuriais galėtume siekti tų žaliųjų būtent įgūdžių ir juos skatinti visoje bendruomenėje švietimo organizacijos. Taip pat stebėsenos įgūdžiai. Tai yra gebėti stebėti pokytį, tai būtent prižiūrėti verslo, pramonės veiklos rezultatus, taip pat švietimo organizacijos veiklos rezultatus. Matosi kažkoks pokytis, kokio pokyčio reikėtų, kur yra būtent pagrindinės problemos. Tai čia kaip ir kalbėjome apie kiekvienos šalies kontekstą, taip ir kiekviena organizacija turi savo kontekstą, kuris turėtų būti svarbiausias. Taip, tai dabar kas tie kietieji ir minkštieji įgūdžiai ir kodėl jie tokie svarbus? Tai man visai patiko ši citata, labai gražiai apibūdina, kodėl būtent abu yra svarbus. Tai kad naudojantis tiek kietaisiais, tiek minkštaisiais įgūdžiais galima įgyvendinti mažus pokyčius, kurie kartu su kitų žmonių padarytais pokyčiais gali lemti didelius pasikeitimus. Tai dažnai galbūt paima nerimas, kad čia viskas blogai, klimato kaita, senka ištekliai, bet viskas, ką galim padaryti, tai pirmiausia stebėti, atsukti dėmesį į save ir stebėti, kaip mes elgiamės, kokius įgūdžius ugdomės ir padarome kiekvieną dieną. Ar rūšiuojame šiukšlės, ar perkame naujus produktus, ar galbūt juos taisome ir panašiai. Taip. Ir dabar dar daugiau apie kokie tie pavyzdžiai galėtų būti tų minkštų ir kietų įgūdžių. Tai minkšti įgūdžiai yra būtent tie, kurie labiau kalba apie mąstysenos pokytį, nei apie techniką ar tam tikrus gebėjimus. Tai pavyzdys galėtų būti 7-osios kartos mąstysena. Tai kai galvodami apie savo veiksmus, mąstome, kaip tai galėtų paveikti 7. kartą mūsų šeimoje, tai yra ateityje, 7. karta po mūsų. Yra toks būdas keisti savo požiūrį ir veiksmus, pirmiausia keičiant mąstymą. Taip pat kitas pavyzdys, tai galvoti prieš įsigijant daiktą, kiek jis gali tarnauti, ar tikrai mums jo reikia. Ir taip pat orientuotis ir kalbėti apie ilgalaikį į ateitį orientuotą mąstymą, angliškai cathedral thinking. Tai visi kiti įvairūs dalykai. Taip pat, kalbant apie kietuosius įgūdžius, tai jau čia mes kalbame apie specifinės žinias, praktiką, gebėjimus ir apie techniką. Tai šios įgūdžius galima įgyti, pavyzdžiui, maisto auginimo praktiką. Tai yra tam tikros specifinės žinios,
tam tikrai specifiniai reikalingi gebėjimai, kurie galėtų steigti tam tikrą laisvę nuo, tarkim, prekybos centrų teikiamų produktų. Taip pat darbas su bendruomenė, tai yra gebėjimas suburti daugybę žmonių, tai yra organizaciniai gebėjimai, tai apie juos šiek tiek kalbėjome ir prieš tai matytoje skaidrėje, kalbant apie tam tikras 4 sferas šių gebėjimų. Ir keliant klausimą, kaip įveiklinti jaunimą, kalbant apie šiuos minkštuosius ir kietuosius įgūdžius, tai kaip ir minėjau anksčiau, dar kartą pasikartosiu, nes manau, kad tai yra svarbu, tai kurti atitinkamas sąlygas. Tai pavyzdžiui, kalbant apie minkštuosius įgūdžius, tai galima kurti diskusijas, kurios skatintų keisti mąstyseną, galvoti, kodėl mąstoma vienaip ar kitaip, kokios galimos pasekmės. O kalbant apie kietuosius įgūdžius, tai taip pat galėtų būti tam tikras aktyvizmo skatinimas. Skatinimas jaunimo jungtis prie organizacijų, kurios kovoja už gamtos išsaugojimą, galbūt į miškų sodinimo akcijas ar kitus įvairius dalykus. Man vienas labai patikęs pavyzdys, kalba būtent apie jaunimo iniciatyvumą ir žaliuosius įgūdžius, tai yra akcija Darom, bet ne tik pati akcija Darom, kurią mes žinom ir kuri pakankamai populiariai ir plačiai paplitusi Lietuvoje, bet taip pat yra Darom organizacijos organizuojamas festivalis vasarą, dažniausiai būna organizuojamas rugpjūtį, kurie važiuoja prie jūros, tvirtina kopas, valo paplūdimius, bet tuo pačiu klausosi vakarais muzikos, žiūri filmus, turi diskusijas. Tai man rodos kaip jaunimo įgalinimo ir įveiklinimo labai gražus pavyzdys, nes atsiranda tokia dviguba motyvacija. Ir padėti savo aplinkai, bet kartu pabūti su draugais, pasimėgauti muziką, šokiais ar kitomis veiklomis. Taip, kalbant apie žalių įgūdžių naudą, dar šiek tiek, tai nauda labiausiai matoma būtent aplinkai, ekonomikai ir gyvenimo kokybei. Ką turiu mintyse apie tai kalbėdama, tai aplinkai lyg ir savaime aišku, kad tausodami gamtą mes yra nauda aplinkai, nes ištekliai tikriausiai tarnautų mums ilgiau ir jau ilgesniam laikui užtektų ir mažiau terštume savo aplinką. Ekonomika taip pat jau aptarėme anksčiau, kad žalieji įgūdžiai irgi daro naudą ekonomikai, dėl to, kad mes tampame netokie priklausomi nuo tam tikrų išteklių. Ir gyvenimo kokybė, tai yra bendrai mūsų gyvenimo kokybė, tai yra labai stipriai susiję tiek su aplinka, tiek su ekonomika. Tai yra, ką mes turėsime ateityje. Ir dar vienas labai svarbus aspektas šiuo atveju, tai yra būtent karjera. Ir kalbant, dirbant su jaunimu, karjera yra labai svarbi. Tai būtent informuotumas apie tam tikrus įgūdžius, tarkim, tas įgūdžių sferas, arba kai kalbėjome apie kietųjų, minkštųjų įgūdžių pavyzdžius. Kai mes informuojame apie tai jaunimą, mes padedame išsikelti realius tikslus, kalbant apie ateitį. Ir stebėti įvairias galimybės, pasirinkti būsimiems iššūkiams. Tai man rodos, kad čia edukologų ir edukatorių ir jaunimo darbuotojų bendrai jiems būtent iššūkis yra, tai truputėlį būti ekstrasensais ir pagalvoti, kogi galėtų reikėti ateityje. Nes daugiau kaip 1,47 milijardai darbo vietų yra, kurios priklauso nuo klimato kaitos ir jų galimai gali nelikti su laiku. Taip pat yra labai daug profesijų, kurios dar atsiras ir apie kurias mes net nežinome, kad egzistuos. Dėl to būtent ir didėja tų žaliųjų įgūdžių paklausa ir tvarumo svarba darbo rinkoje. Nes tai tampa vienu iš kokybės aspektų taip pat. Tai va, ir būtent Pasaulio ekonomikos forumas tuos skaičius pateikia apie darbo vietas, kurios priklauso ir yra paveiktos klimato kaitos. Tai va, tai dėl to yra labai svarbu kalbėti apie tai su jaunimu ir jaunimo darbuotojų atsakomybėje yra parodyti galimybės ir apšviesti, ko galimai galėtų reikėti ateityje. Ir jeigu taip visai detaliai kalbant, tai pavyzdžiui darbo vietos, kuriams reikia žalių įgūdžių, tai yra atsinaujinančios energijos technikas arba inžinierius. Įgūdžiai, kurių galėtų reikėti, tai yra žinios apie atsinaujinančios energijos technologijas ir analitiniai įgūdžiai bei problemų sprendimas.
Tai yra tam tikri įgūdžiai ir kompetencijos, kuriuos mes dažniausiai šiaip įgyjam, galbūt edukacinėje sistemoje būdami, bet tarkim, tam tikros žinios specifinės apie atsinaujinančios energijos technologijas jau būtų vienas iš žaliųjų įgūdžių. Ir kadangi tai yra specifinės žinios, tai būtų kietasis įgūdis. Taip. Tvaraus kraštovaizdžio formavimo technikas, irgi visai įdomiai skambanti profesija. Tai reikalingos žinios apie tvarę sodininkystės praktiką, augalų priežiūrą, pagrindinių dizaino principus. Tai mes irgi tarsi turime tam tikrus tradicinius įgūdžius, tačiau prasideda tam tikri specifiniai aspektai. Tvaraus žemės ūkio specialistas, saulės kolektorių montuotojas, išteklių valdymo ir aplinkosaugos pareigūnas. Tai mes čia turėtumėm žinoti ir apie gamtosaugos metodus, biologinę įvairovę, ekologinius principus. Tai čia jau toks pakankamai nemenkas rinkinys būtent tų žaliųjų įgūdžių šiuo aspektu. Žiūriu, kiek laiko mes turime. Dar kartą, kadangi su jums pasidalinsime savo skaidrėmis, tai įkėliau tam tikrus internetinius išteklius, kurie galėtų būti naudingi, kalbant apie žaliuosius įgūdžius, būtent dirbantiems su jaunimu. Kai kurie ištekliai gali būti anglų kalbos, bet dažniausiai yra prieinama vertimo galimybė su Google vertėju. Tai aš tikiuosi, kad jums bus į naudą. Ir galbūt turite klausimų man šią temą. Galite drąsiai rašyti, aš stabdau dalymosi ekrano, kad galėčiau jūs matyti. Taip. Matau, kad klausimų nėra, tai dėkoju jums ir kviečiu Tomą Pocių. Tomai, prašau pasirodyti, ar esi su mumis? Matau, kad esi. Taip, laba diena. Tai Sveiki visi. tau. Liuks, mane girdit gerai, ne? Girdim gerai. Liuks. Tuoj dalinuosi ekranu. Ir taip, tai... Tai va, tai sveiki visi, aš esu Tomas Pocius, dirbu Lietuvos neformaliojo švietimo agentūroje ir labai dėkoju seminaro organizatoriam, kad pakvietė mane skaityti šį pranešimą. Papasakosiu apie tai, kaip ugdymo aplinkose galima įnešti tvarių pokyčių ir būtent koncentruosiuos į biologinę įvairovę, nes šita tema jau ir taip yra labai plati. Aš esu gamtininkas ir man tiesiog biologinė įvairovė tema yra labiausiai prie širdies. Pranešimą rengiant daugiausiai rėmiausi savo, tiksliau, mokyklų patirtimis, realių Lietuvos mokyklų, kurią patirtį šitą prisirankėjau tiesiog organizuojant, koordinuojant mokyklų edukacinio žalių konkursą, kurį koordinavau per pastarus keletą metų. Ir tekdavo tiesiog keliauti po mokyklas, vertinti jų aplinkas. Šiaip edukacinės erdvės, tai tiesiog tas konceptas, kai mokykla ar nebūtinai mokykla iš tiesų įsirengia erdvės taip, kad jos mokytų ne tik pamokų metu, bet ir pertraukų metu, kad tiesiog vaikai galėtų įgyti kažkokių naujų įgūdžių, kažkokių įgytų žinių, tada, kai iš tikrųjų net nesimoko. Ir pats paprasčiausias gal pavyzdys būtų tiesiog informacinis stendas, bet aišku, jų gali būti įvairiausių interaktyvių ir įdomių. Ir su kolegomis, bevertindami mokyklas, prisirinkę daug tų pavyzdžių, išleidome leidinį, kurį galėsite atsidaryti paspaudę šią nuorodą. Aš be to šiomis skaidrėmis taip pat pasidalinsiu su seminaro organizatoriais, ir jūs jas taip pat gausit ir galėsit rasti daugybę tų pavyzdžių. Kai kurie tų pavyzdžių, dauguma jų siejasi su tvarumu, bet nebūtinai. Ir kai ką paminėsiu šitame pranešime, bet daug bus ir visai kitų pavyzdžių, apie ką šiandien net nekalbėsiu. O kaip sakiau, noriu daugiausiai pakalbėti apie biologinę įvairovę mokymosi aplinkoje ir galvojau, pirmoji skaidriai tiesiog trumpai papasakosiu, kas yra biologinė įvairovė ir kam jos reikia, bet tada supratau, kad iškėliau savo neįmanomą užduotį, nes neįmanoma trumpai papasakoti, kam reikia biologinės įvairovės. Čia sąrašas vien iš galvos, kam ji reikalinga, visi kaip ir suprantame, kad rūšys nyksta, reikia jas išsaugoti, čia biologinė įvairovė, bet to čia gyvūnų, augalų, grybų, kitų organizmų rūšys. Ir žinom, kad tikriausiai be biologinės įvairovės mums būtų šakės, bet kodėl būtent, tai tam yra daugybė priežasčių.
Tai aš apie tai daug nekalbėsiu, o geriau papasakosiu, kam edukacinėje aplinkoje gali reikėti biologinės įvairovės. Na tai vienas gal toks akivaizdus aspektas, kad ypač jeigu šita mokymosi aplinka yra mieste, na, tarkim, mokykla, kokiam daugiabučio kvartale, tai kad mes, na, padarom sąlygas biologiniai įvairoviai klestėti, na, tai atliekame aplinkosauginę funkciją, nes, na, suteikiam prieglobstį rūšims, kurios, na, kitaip tiesiog ten negalėtų gyventi, bet taip pat atliekame edukacinę funkciją, nes jaunimas, matydami tą biologinę įvairovę, ne vadovėliuose, ne kažkaip teoriškai mokydamasi apie tai, o iš tiesų, na, tiesiog bendraudami su šitais gyvūnais, su augalais, patiria, na, susikuria ryšį su gamta, geriau supranta, kad gamta yra ne tik kažkur, kur jie galbūt važiuoja į pažintinius takus, į regioninius parkus už 30 km, bet jie gali būti ir čia vietoje, gali būti ir namai gamta, gali būti, na, mokyklos kiemas gamta ir taip toliau. Ir turbūt sutiksit su manim visi, kad, na, mes nesistengsim niekada saugot to, ko mes nemylime. Tai jeigu norim išsaugot gamtą, tai aš manau, kad jaunimui svarbu yra įskiepyt tą meilę gamtai. Tai, na, jeigu kažkiek įtikinau, kad reikia biologinės įvairovės mokymosi aplinkoje, gali, na, kilt klausimas, o tai kaip negamtininkam ypač, jeigu jūs tiesiog esat, na, pedagogai, galbūt šiaip tiesiog jaunimo grupių vadovai ir, na, kaip mokyt apie gamtą, jos gal labai patiem gerai nepažįstant, na, tai noriu, kad nusikeltume dabar, na, į ateitį mintimis į kokius 2124 metus, na, ir įsivaizduokit eilinę mokyklą ir, na, ar nebūtų įdomu, jeigu mokyklos turėtų na, pasidariusios tokius biologinės įvairovės žemėlapius, kurie interaktyvūs, tarkim, nuskenuoji QR kodą, kaip tokį čia, ir tada savo įrenginy matai viską, kas gyvena šitoj mokyklos aplinkoj. Matai, kokie paukščiai peri medžiuose, kokios rūšys, kada jų būtent būna, kur būna, kur nebūna, na ir taip toliau. Gali matyti, ant kokių akmenų auga kokios kerpės, matai, kur, tarkim, įsikūrusios voverės, matai, kokie vabzdžiai gyvena pievoje ir taip toliau. Tai, na, jeigu kas nors pastebi kokią naują rūšį, tai tada gali tą rūšį, na, užfiksuoja tą rūšį, na ir, tarkim, vaikai gali varžytis, kas, na, pamatys daugiau skirtingų organizmų rūšių. Nu, tai va čia toks konceptas, tai, ar leiskit pamelavau, čia jau realybė, jau ateitis, nes lygiai tą patį galima pasidaryti ir jau yra daroma. Tiek mokyklose, tiek įvairiausiose bendruomenėse tiesiog yra sukuriamas biologinės įvairovės žemėlapis, kuris, na, kaip sakau, yra interaktyvus ir galima jį nuolatos vis pildyti tiesiog bendruomenės nariams. Tokia kaip enciklopedija, kurią visi tiesiog pildo apie savo aplinką. Ir tą leidžia padaryti nemokamą platformą pavadinimu iNaturalist, irgi matant nuorodą apačioje, ją sukūrė nepelno siekianti organizacija iš Amerikos, na ir ji naudojama visam pasaulyje. Šiaip principas jos tai įtraukti tiesiog visuomenę, kad jie fiksuotų biologinės įvairovės duomenis, na, visur aplinkoje ir, na, tie duomenys vėliau būna naudojami mokslui, bet gali būti tiesiog naudojami ir edukaciniams tikslams. Tai pavyzdžiui, jūs einat gamtoj, pamatot kažkokį nepažįstamą organizmą, jį galite nufotografuoti, įkelti šitą ar telefono programėlę, ar tinklalapį, na ir tada uždedat taškelį ant žemėlapio ir tas taškas, na, su visa jūsų pateikta informacija, su kada radot, kur radot, ką radot, su nuotrauka, na, jis matomas kitiem vartotojam ir kiti gali tada jį, na, padėti jum tą rūšį identifikuoti. Nes galbūt nesat visų milijono vabzdžių rūšių ekspertai, bet jeigu nufotografuosit, įkelsite programėlę, na, po kažkiek laiko, gal po dienos, gal po kelių valandų sužinosit, kokią rūšį suradot. Na, tai labai šiaip naudingas įrankis, bet jis labai gerai gali būti naudojamas ir tiesiog mokymosi procese jūsų aplinkoje. Tai vat, jeigu netikit, galite nuskenuoti šitą QR kodą ir pamatysit, kaip mokyklos šitai naudoja. Pavyzdžiui, yra Raseinių Viktoro Petkaus progimnazija, kurie įsirengė šitą tokį interaktyvų žemėlapį ir, na, čia galėsit paspausti ant nuorodas įeiti arba tą QR kodą, jeigu nuskaitėte, tai matot, kad atsidaro toks projektas, tinklalapis, tai čia būtent tos mokyklos
surinkti duomenys apie jų aplinką. Na, yra pavažiavus žemyn, atsidaro va toks žemėlapis, kuriame yra daugybė taškelių, kiekvienas taškelis yra atskiras stebėjimas. Tai čia gali būti ar augalas, ar grybas, ar gyvūnas. Ir paspaudus ant jo gali sužinoti tiksliau, kas ten buvo stebėta, bet gali, na, matyti ir daug kitos statistikos. Tai pavyzdžiui, šiuo atveju buvo šitoj mokyklai jau surastos, na, mokykloje ir dar miškelė šalia mokyklos, kur vaikai leidžia laiką, surasta 227 organizmo rūšis, paspaudus ant to skaičiuko, matot visas tas rūšis, nuo daugiausiai kartų pastebėtos iki mažiausiai. Ir na, tada galite pamatyti, kas padėjo tas rūšis identifikuoti, tai aišku, ne patys vaikai, bet įvairūs ekspertai, mokslininkai, gamtininkai iš viso pasaulio, ne tik Lietuvos, tai čia beveik 200 žmonių prisidėjo prie šitos enciklopedijos kūrimo. Na ir 18 mokyklos bendruomenės narių įsitraukė, galima pamatyti ir tokius kaip leaderboardus, pirmaujančių sąrašą, tai mokytoja, žinoma, biologijos, kuri čia entuziastė ir ji pati inicijavo šitą idėją, tai ji surinko ir daugiausiai rūšių, bet vaikai irgi tarpusavį gali varžytis ir, na, tiesiog toks paima azartas, nes nori surasti kuo daugiau rūšių ir aplenkti savo draugus. Ir ne tik mokyklos įsikūrusios, na, pasidariusios žemėlapius, įvairios bendruomenės pasikabina QR kodą kokiai nors matomoje vietoje, kur praeiviai gali tiesiog, na, nuskenuoti ir pamatyti, o, šitoje vietoje va gyvena tokie gyvūnai, tokie augalai ir panašiai. Kaune Šilainių bendruomenė turi kolektyvinius sodus ir ten taip pat labai rūpinasi biologinė įvairovė, ekologija ir ten ant stendo, jeigu matot, yra tiesiog pakabinta iškaba, kad na, šioje teritorijoje atrasta tiek ir tiek rūšių ir galite prisidėti prie šito sąrašo didinimo. Tai žmonės tiesiog atsisinti programėlę, gali kažką ten nufotografuoti, įkelti į ją ir, na, tas skaičius didėja vis. Ir tada jie tiesiog keičia šitą stendą, vis, na, papildo tą rūšių skaičių. Tai va, tai aš, na, labai nedetalizuosiu, nepapasakosiu, kokį mygtuką kur spausti pačioj platformoj. Čia reikia, aišku, truputį ir pramokti, bet šito pranešimo gale rasti mano kontaktus, tai tikrai drąsiai kreipkitės į mane, aš su malonumu padedu mokyklom šitokią priemonę pasidaryti, nes, na, šiaip tiesiog labai smagu ir žiūrėti, kaip mokyklos pildosi tą rūšių sąrašą savo. Tai jeigu domina, tai tikrai prašom kreiptis. Bet jo, jeigu jau tokį dalyką įsirengsi, tai tada paima azartas ir tikrai nori ne tik, kad pažinti, kiek galima daugiau rūšių savo toje teritorijoje, bet taip pat nori jų ir papildyti, nori, kad jų būtų daugiau. Tada ir prasideda šitas įtraukimas biologinės įvairovės visokiausiais būdais. Tai dabar likęs mano pranešimas ir bus apie tai, kokiais būdais tą galima padaryti. Jų yra įvairiausių, tai elementarias, pavyzdžiui, galima įsirinkti lesyklėlės. Tai aš spėju, kad tiek, kiek aš esu čia pasiruošęs šitam pranešime, visokiausių idėjų, aš jų visų nespėsiu pasakyti, gali būti, kad tiesiog baigsis mano laikas ir reikės sustoti, bet, na, skaitėmės pasidalinsi bet kokiu atveju. Tiesiog, jo, tai galiu tiesiog ir pradėti su, na, kaip sakau, elementariausias, daug apskritai bendruomenių, miestuose, miestų parkuose būna lesyklėlės padarytas ir, na, aktyviai dažniausiai, na, jos naudojamos, ta prasme, kad žmonės neša maistą paukščiams, tik reikia atminti, kad, na, yra laikas, kada galima maitinti ir tada yra laikas, kada, na, to tikrai daryti nereikėtų. Tai žiemos metu, žinoma, galima, bet pradėjus lesinti, reikia lesinti visą laiką, iki pat žiemos galo, nes tiesiog paukščiai pripranta prie šitą. Lesinti irgi negalima, bet kuo duonos produktai, tai tikrai neturėtų būti dedami į lesyklėlę, turėtų būti sėklos ir taip pat nepreskanuotos jos turėtų būti, bet be druskos, lašiniai irgi tinka, bet taip pat irgi nesūdyti, be prieskonio, na ir taip toliau. Šiaip yra parašyta tikrai daugybė straipsnių apie tai, kas turi būti dedama lesyklėlėse, daugybė kitų taisyklių, kaip jas tvarkyti, kaip prižiūrėti. Tai aš labai į tai nelysiu, tai galiu pasidalinti šiaip savo ir mokyklų patirtim, kaip na, naudojamos edukacijai lesyklėlės. Tai, na, dažniausiai, aišku, atskrenda didžiosios zylės, tiek miestuose, tiek kaimuose, visur tiesiog dažniausias lesyklėlių paukštis. Aišku, apsilanko ir kiti, labai apsidžiaugia vaikai, kai pamato sniegenas, kėkštai, geniai taip pat atskrenda, tai
tikrai smagu pamatyt tuos paukščius iš arti, gali ir paukštvanagiai atskristi, aišku, jau atokiau nuo miesto, tai va čia kairėje apačioj. Tai aišku, jie ne lesalą atskrenda, o pagautus paukščiukus, kurie jie maitinasi, nes jie būna daug vis vienoj vietoj, tai čia toks kaip ir lengvas grobis, viskas okei, ta prasme, čia yra gamta, bet galima net pelių pamatyti, nes paukščiai kartais primėto tų sėklų ir ant žemės, tai tada galima pamatyti, kaip ateina pelytės ir maitinasi tom sėklom. Vienu žodžiu, įvairovė tikrai didžiulė ir įdomu ją stebėti ir bandyti jų pastebėti per tą žiemos sezoną kuo daugiau. Tai pavyzdžiui, vienoje vietoje, kai dirbdavau pavilny, ten iki 20 paukščių kažkur sugebėjau skirtingų pamatyti per visą tą žiemos laikotarpį. Dabar dirbu arčiau mieste Vilniaus centre, tai ten tų paukščių gerokai mažiau, gal kokias 7 rūšis buvo atskridusios per visą žiemą. O jas, stebėt, aišku, iš labai arti, prie lesyklėlės prieisit ir tos paukščius nubaidysit. Tai galima mokykloje, ar kažkur kitur įrengti tiesiog tokią kaip stebėjimo stotelę, geriausiai už stiklo ir su žiūronais, su teleskopu, nukreipti į tą lesyklėlę. Dar esu matęs, gaila neturiu nuotraukos, vienoj mokyklai prie lesyklėlės kelių metrų atstumu buvo pastatyta sienelė, toj sienelėj padarytos skylutės. Tai vaikai gali prieiti prie tos, iš kitos sienelės pusės, žiūrėti pro skylutes ir tada labai arti, už kelių metrų yra lesyklėlė ir tada paukščiai, tiesiog nematydami žmonių nebijo ir ramiai maitinasi ir galima stebėti juos labai arti. Tai va. Bet aišku, visus kitus likusius mėnesius irgi galima prisivilioti daug paukščio, tai geriausiai tam tinka, aišku, vaismedžiai ir vaiskrūmiai. Tai jeigu norit sodinti kažkokius medžius savo aplinkoj, tai geriau tai nebūtų tujos. Jeigu jau turit tujas, tai gali jas nukirsti ir pasisodinti vaismedžių. Aišku, vyšnios, obuoliai, taip toliau, viską, ką žmonės valgo, tai čia bus naudinga ir jum, ir paukščiam, ir vabžiam, ir tiem organizmam. Bet net ir tokie, galbūt, kur jūs nevalgytumėt, šermukšniai, šeivamedžiai, šaltalankiai, gudobelės ir panašiai. Tai vis tiek tai labai tinkamas uogos paukščiam. Galima privilioti labai daugybę rūšių, net ir žiemą, kaip šermukšniai, pavyzdžiui, išlieka ilgą laiką. Ir yra svirbelis, kuris šiaip labai įspūdingas paukštis, jis atskrenda į Lietuvą tik žiemos metu. Lietuvoje yra jo šiltieji kraštai, tai jis čia žiemoja. Ir jį pamatyti iš arti, tai tikrai fantastika yra, tik tiek, kad jam reikia vaismedžių, į lesyklėlę jis jau neatskrenda. Tai jeigu aplinkoje tokių būsit, būriais sulauksit svirbelių. Teko matyti mokyklose ir paukščių fontanų, su idėja, kad jie atskris ten atsigert vandens ir maudysis tam vandenį. Tai nežinau, koks veiksmingumas, jį galima tikrai išbandyti ir galėsit man gal pranešti, kaip sekėsi, nes, aišku, tas bliudelis vandens, jis gali būti tiesiog paprastas bliudelis vandens, tiesiog reikėtų keisti dažnai vandenį, nes vandenį stovinčiam atsiranda dumblių, atsiranda uodų lervų, kas gal irgi gerai, nes jeigu norit biologinę įvairovę padidinti, tai uodai irgi yra biologinės įvairovės dalis, bet tikriausiai intencija būtų paukščių prisiviliot. Tai, kaip suprantu, veikia, jeigu nėra arti kitų vandens šaltinių, tai tada tikrai labai gerai papildo ir aplinką, ir šiaip gražiai atrodo. Ir geriausia, aišku, kai vanduo cirkuliuoja fontanėlį, tai būna, pavyzdžiui, su saulės baterija šitie paukščių fontanėliai, ir tada galima tikrai sulaukti kažkokių gyventojų. Gandralizdis tik šiaip idėja, tiesiog Šiaulių Rėkyvos gimnazija, dar kitose vietose teko matyti, kaip mokykla, pavyzdžiui, įsirengia gandralizdį, ir tai tampa tokia kaip mokyklos identiteto dalis, tikrai vaikų labai mylimas dalykas. Ir aišku, turi savų minusų, tai žinot, po gandralizdžių geriau nestovėti. Ir geriau ant elektros laidų jų taip pat neįrenginėti, tai geriau ant mokyklos stogo, o ne ant tų elektros stulpų, bet tada, aišku, gali būti apgadinamas tas stogas, dar galima medžiuose įrengti, tiesiog tą pradžią lizdo tokią platformą pastatyti, bet irgi reikia tada genėti tą medį. Tiesiog jeigu jis tapauks, gandrai ten nebegyvens. Bet tikrai labai mylimas dalykas, čia Rėkyvos gimnazijai, tiesiog užlipus į 2 ar 3 aukštą atsiveria labai tas gražus vaizdas į gandralizdį ir tikrai žinau, kad ten labai tiesiog, kaip sakau, identitetas mokyklos yra šitie gandrai. Tai tikrai labai rekomenduoju. Ir aišku, inkilai.
Tai inkilai irgi daugybę galima rasti straipsnių, instrukcijų, kaip juos pasidaryti geriausiai. Tik vieną dalyką gal pabrėšiu, šiaip toks standartinis inkilas, jis gali būti ir labai gražus, čia gali būti kaip ir dirbtuvėlių mokykla, tokia kaip veikla pasidaryti inkilą, bet nepadarykit visą laiką vienodų skilučių, va tokiuose standartinėse dažniausiai su visa pagarba varnėnam, tai gal reikėtų ir kitų paukščių, bet dažniausiai apsigyvena varnėnai. Tai reikia tiesiog atkreipti dėmesį, kad kiekvienai paukščių rūšiai tinka skirtingo dydžio ta anga, pro kurią jie eina. Ir keista net būna, pavyzdžiui, 3 cm anga, kas ant liniuotės pasižiūrėjus labai labai mažytė, bet labai tinka mėlynuosiam zyliam. Ir į didesnę angą tai jos net nelys, nes jos tiesiog neįsirengs lizdą ten, kur jis iškonkuruos kiti paukščiai. Tai jie dėl to ieško tų mažesnių angelių. Tai va, tai tiesiog priklausomai nuo to, kokių paukščių norit, galima įsirengti skirtingų tipų inkilus, jų begalė įvairovė tikrai didžiulė. Gali būti net didžiuliai, pavyzdžiui, pelėdoms su didžiulė anga ir pats inkilas didžiulis, arba jeigu šalia yra vandens telkinys mokyklai, tai galima įrengti antim, kai kuriuom, pavyzdžiui, dančiasnapiai ar šitos krikuolės, tai jos gyvena ne žolėse lizdus įsirengia, o inkiluose. Tai galima ir tokių pasidaryti ir ten tikrai būtų egzotika. Ir jeigu labai mėgstat kvailinti vaikus, kaip aš mėgstu, tai aš to nevadinu kvailinimu, vadinu kritinio mąstymo skatinimu, tai galite įsirengti tokius inkilus ir tada edukacijos metu paklausiu jų, o tai kaip manot, kokie paukščiai gyvena tokiuose inkiluose ir kaip jie ten įlenda, nes matot, plyšys yra iš apačios. Tai garantuotai gausite įvairiausių juokingų atsakymų, pamastymų, svarstymų. Turbūt, kaip ir aš, sulauksit liudijimų, kad jie ir matė, kaip ten paukščiai įlenda. Tai iš tikrųjų, žinot, galbūt, kad šitokie inkilai, jeigu skylė iš apačios, tai čia iš tikrųjų inkilas šikšnosparniam. Labai naudingas dalykas aplinkai. Ir matot, čia nuimta apačia dabar inkilą ir ten matot, dieną praleidžia šimtai, dešimtis ar kartais ir šimtai šikšnosparnių vienoj tokiai dėžutėj. Jie šiaip labai mažiukai, visi šikšnosparniai, jie tai kai skraido atrodo didesni, nes jie išsiunčia sparnus, bet jie šiaip labai mažyčiai ir jų tikrai sutelpa į vieną tokią dėžutę labai daug. Ir jeigu inkilas yra, kaip namai paukščio, tai šikšnosparnio šitas inkilas yra, kaip viešbutis. Jie vieną naktį gali vienam praleisti, kitą naktį kitam. Tai naudinga visoje aplinkoje, keletą išmėtyti skirtingų, ir nuolatos susilauksit šitų gyventojų ten gyvenančių. Nakvojančių, bet, dieną. Buvo nusimatę sutartį. Aha. Tai va, ir priėjom vieną mano mėgstamiausių temų, tai vabzdžių viešbučiai. Tai irgi mokyklose, ir šiaip ir parkuose, taip toliau populiaru tokį dalyką įrengti. Reikia tik atminti, kad, jie, neskirti visiems vabzdžiam. Visi vabzdžiai, žiogai, skruzdės, laumžirgiai, taip toliau, čia galima vardinti begalę, negyvens tokiuose. Jie yra skirti tam tikriem vabzdžiam, tai būtent bitėm ir vapsvom. Ir tai ne visom, bet yra tam tikros rūšis, kuriom reikia tokio specialaus inkilo. Ir jie gyvena tuneliuose, tokiuose mažuose, siauruose iki centimetro gylio, galima kaladėje tiesiog prigręžti skylių ir pakabinti ant sienos ar kažkur, arba galima pridėlioti augalinių stiebų šitaip horizontaliai ir tada irgi puikia vieta šitam lizdui įsirengti. Jeigu tas skylutė užsikemša molinių tokių kamščių, tai jau žinot, kad ten kažkas apsigyvena. Tai tas kažkas bus arba bitės, arba vapsvos. Tai jeigu baisu, tarp jaunimo tokioje, ir žaidimo erdvėje ir taip toliau, kad va čia atsiras dabar bičių vapsvų, tai žinokit, tikrai nebijokit, nes čia labai, draugiški gyvūnai, negelia ir, tikrai nieko nedaro, labai taikus, jie kitokie negu tie viliuose gyvenantis ar širšių, kaip širšės tuose lizduose. Tiesiog, kitoks jų gyvenimo būdas. Nors turi geluonį, bet, tikrai garantuoju, kad negelia. Ir tai aš daug nenoriu pasakoti, nes esu tiesiog parengęs paskaitą, kurią irgi taip pat numetu nuorodą, kur galėsit paspaudę dar pratęsti mano šitą pranešimą, iš esmės ten 20 minučių, kalbu vien konkrečiai apie vabzdžių viešbučius, bet ten jau detaliai, kokie turi būti matmenys, kas ten gyvena, kaip gyvena, apie pačią biologiją tų vabzdžių. Vienu žodžiu, jeigu tikrai sudomina ir norite įsirengti, tai tikrai rekomenduoju peržiūrėti. Ir tiesiog einam toliau, tai vabzdžiai apskritai,
kaip sakau, ne visiems užteks to viešbučio, kad priviliotų daug vabzdžių, yra kitų būdų. Tai pats, na, sakyčiau, pagrindinis būdas yra augalai. Ir tie augalai, kuo jie natūralesni, kuo jie labiau lietuviški, tuo daugiau vabzdžių privilios. Na, čia kaip taisyklė. Tiesiog lietuviškos rūšys vabzdžių gyvena ten, kur yra lietuviški augalai. Jeigu tai yra augalų veislės, na, kažkokios išveistos, kur, na, skirtos žmonėm, kad būtų gražiau. Pavyzdžiui, augalai būna kartais, na, su pilnu viduriu žiedu, na, tai greičiausiai vabzdžiam tas jau nebepatiks. Būna, kad jau net to nektarą nebegali iš gėlės išgerti vabzdžiai, pasiekti, jeigu tas žiedas pilna viduris. Tai tiesiog, na, laukinės gėlės, na, įvairiausi, na, kad ir jeigu įsirengėt sodą, daržą, tiksliau, pakeltas lysves mokymosi aplinkoje, tai čia vien iš tos pusės, kad galit mokyti apie, na, žemdirbystę, bet taip pat ten atsiras natūraliai ir vabzdžių, jeigu tas jūsų tos pakeltas lysvės bus auginamos ekologiškai. Na ir ten atsiras ir plėšrių vabzdžių, ir aišku, ir graužiančių augalus, na, bet tikrai visa ta ekosistema, kuris susidarys, na, sakyčiau, yra geras dalykas, nors gali tas kopūstus ir pagraužti kažkas. Bet aišku, jeigu bus aplinka gerai padaryta, bus didelė įvairovė tų augalų, tai bus ir kas suėda tuos kenkėjus. Tai dar norėčiau visai, na, šiaip papasakot irgi tokią patirtį iš mokyklą. Aš seniau dirbdavau, na, tiesiog važinėdavau po mokyklas, vesdavau edukacijas su terariumais, egzotiniais gyvūnais, įsivaizduokit, tarantulai, skorpionai, delno dydžio. Tokie didžiuliai padarai, daug iš jų būdavo pavojingi, nuodingi. Ir aš vesdavau edukacijas tiesiog mokyklai, aišku, jie būdavo sandariai uždaryti. Ir, na, vaikai dažnai prašydavo, kad, na, gal galima palaikyti ant rankos, nesvarbu, kokie jie baisus padarai, bet kažkaip vis tiek būdavo norą palaikyti ant ranko. Aš, pavyzdžiui, vaikystėje bijodavau vorų, bet, na, tiesiog pastebiu vaikų tarpe, kad, nu, tas baimės nėra tiek daug, tik vienas kitas iš tiesų bijodavo. Ir tikrai nebijodavo prieiti prie to stiklo ir dar, sakau, prašydavo, kai kuriuose mokyklose labai norėdavo šitų vorų tiesiog palaikyti ant rankos, jau šiaip jie ir įkast gali, ir vien tarantulo paliesti, na, pavojinga, nes jo kūną dengia tokie plaukeliai, kurie jeigu pateks į akis, pavyzdžiui, tai gali sukelti alergiją. Tai jokių būdų šitų, aišku, neduodavau rankas, bet vienoje mokykloje pastebėjau tiesiog kabant šitą vorą varpunėlį, žinot, na, tikrai visur matytas ir pas jūs namie yra. Ir teko gal matyti, kaip jie, na, išgąsdinti pradeda vibruoti ir jų visas tas tinklas pradeda vibruoti, judėti ir jį tada sunku pagauti. Na, tai šitas tiesiog visų pažįstamas voras, bet aš jį nukabinau, daviau vaikam į rankas ir jie, na, apsidžiaugė visai, jam, na, smagi patirtis buvo palaikyti vorą rankose. Ir jau kai aš išvažiavau, na, išvažinėjau iš tos mokyklos, mokytoja paklausė, nu, tai koks gyvūnas iš tą, ką atsivežiau, labiausiai patiko. Ir vaikai vos ne vienbalsio, virpunėlis. O didžiausia vertybė, kokia gali būti įrengta mokymosi aplinkoje, tai yra tiesiog nešienaujama paprasta pieva. Ir, na, man asmeniškai tai labai paliko, na, gerą įspūdį tas Vilniaus prieš kelis metus darytas eksperimentas, buvo, na, rečiau šienaujamas miesto erdvės. Ir, na, tiesiog negalima ginčytis, kad, na, ta biologinė įvairovė, kuri atsiranda tose vietose, na, tikrai yra kažkas, ko jokiais kitais būdais ir nepadarys. Na ir mokyklose taip pat įsirengia kartais mažas erdves, tokias nepjaunas pievas, kartais žymiai didesnės, bet va pastebit, kad būna kartais stop juosta tiesiog užtverta, nes, na, mokyklos politika tiesiog, kad vaikam pievoje braidyti nėra gerai. Na ir aš tą kaip ir suprantu, nes, nu taip, erkės yra iš tiesų pavojingiausi Lietuvos gyvūnai ir jų reikia saugotis. Bet, na, man tiesiog, bet čia jau mano nuomonė, kad, nežinau, kažkaip, na, skiepyti šitą žolės baimę, nu, tai tikrai, na, liūdna yra, nes ar nereikėtų geriau mokyti vaikus, kaip, na, apsisaugot nuo erkių, kaip, na, galima išvengti, kaip galima, kaip reikia apsižiūrėti, pabraidžius po žolę ir panašiai, negu kad, na, tiesiog skatinti niekada joje nevaikščiot, nes, na, tada ir neatsiras tas ryšys tarp vaiko ir, na, pievos,
ir nelabai turbūt ir supras užaugę, kam iš vis reikia tų žolių, kam reikia žolės, kad kažkas knibždėtų. Ir tiesa, erkių nebūna tiek daug tokiose pievose, jos iš tikrųjų, jeigu patyrinėtumėt, o šiaip, galit, pavyzdžiui, prie tos pievos visą laiką laikyti kokį padidinimo stiklų, kitokių visokių priemonių tai pievai tyrinėti, bet aš labiausiai rekomenduoju entomologinį tinklelį, tai va čia kaip mokytoja Ilona labai gerai demonstruoja, kaip jis turėtų maždaug atrodyti, tai maždaug 40 cm skersmens tas žiedą su kotu ir ant jo užmautas tinklelis apie metro ilgio, jis turi būti pakankamai ilgas, nes kai pagauni vabzdį, tada užsuki tą tinklelį, ir tas vabzdys turi būti įstrigęs tokioj kišeniai. Tai šiaip nėra lengva tokių nusipirkti, Lietuvoje mažai kas pardavinėja, bet geriausia tiesiog patiems bandyti pasigaminti iš užuolaidas, pavyzdžiui, ir vėlos. Tai va, tai tikrai, stebina iš tikrųjų pati įvairovė, atrodo kaip magija. Atrodo žolė kaip žolė, nieko jai nėra, perbrauki keletą kartų per tinkliuku per tą žolę, ir pamatai didžiulį įvairovę. Musės, vorai, įvairovė, ir vyriausia, ką čia matot, labai dažnai blakės ir jų įvairovė milžiniška. Tai kaip atrodo šitas šienavimas, bet čia gal labiau reikėtų video vaizdą įrašą pamatyti, reikia tokią aštuoniukę daryti ir braukti per žolę. Ir keletą kartų užtenka perbraukti, ir ten tikrai tinklelį prikrenta visko, bet, pievose, miškuose gal kartais ir būna erkių, bet mokyklos teritorija, tiesą pasakius, niekada nesuradęs. Ir dar vienas toks aspektas, tai patyriminis ugdymas gali būti tiesiog dilgėlės. Užtenka leisti dilgėlėm augti ir kartais galima prieiti prie jų, ir pabandyti patyrinėti, pažiūrėti, taip, tai galima sakyti naudingas augalas, bet jis nėra pavojingas ir vis tiek vaikai anksčiau ir vėliau nusidilgins, tai tiesiog parodyti, o kaip vyksta tas nusidilginimas. Pavyzdžiui, dilgėlę galima paglostyti, galima iš viršaus, viršutinė lapų dalis dilgėlės nepavojingai yra, neturi tų nuodų plaukelių nuodingo, tai ją galima paglostyti, bet apatinė lapų dalis, tai ji turi šitas tokias, kaip matot nuotraukoje, jos pipetės formos nuodų, tos nuodingusius plaukelius, kuriuose ir yra tie nuodai, kurie sulenda į odą. Tai galima su padidinimo stiklu pamatyti, galima su mikroskopu, tai siūlau įsigyti kažką panašaus į tokio, dažniausiai labai pigus, iki 20 €, kainuojantis dalykėlis, prijungiamas prie kompiuterio, tai tiesiog į Google, jeigu įvesite USB mikroskopas, tai pamatysite. Čia mano darytas nuotraukas, tikrai galima pamatyti labai įspūdingų vaizdų su šito prietaisu ir dar galima papildomai investuoti, kad įsigyti priedėlį, kad galėtum jį prijungti prie telefono ir tada visur, kur eisit, į mišką su vaikais ar panašiai, visur galėsit tiesiog rodyti viską, ką surandat, kerpės, pavyzdžiui, vabzdį, kokį grybą ir taip toliau. Ir aš žinokit, man panašu, kad laikas baigėsi, tai aš labai daug nepasakosiu, bet čia jau tokie kaip ir akivaizdus dalykai, negyva mediena, vandens telkiniai, čia vien šitie du dalykai, kelis kartus pakelia biologinės įvairovės kiekį mokykloje ir apskritai aplinkoje, namų aplinkoje irgi galima tokius dalykus tiesiog palikti, nepjaunamą pievą, vandens telkinį, kuo jis natūralesnis, kuo labiau jis kaip prūdas, tuo geriau, medžiai ir panašiai, tik reikia vengti invazinių rūšių, nesodinti jų ir naikinti jas savo teritorijai. Tai čia, pavyzdžiui, iš mokyklos pavyzdys, kaip ten auga sosnovskio barščiai ir ten gali ir baudą gerą gauti mokyklo, jeigu tiesiog nesirūpina šituo. Tai irgi, ir akmenis taip pat gali būti išnaudotas, nes ant akmenų auga ir kerpės, ir samanos, o akmenį pakėlus, kaip čia vienoje mokykloje pavyzdys, jie pasidarė tokią specialią edukaciją, pakeli, ir tyrinėjai, kas ten yra, ar ten vabzdžių lervos, ar sliekai, ar panašiai, ir bandoma atrasti. Labai paprastai įsirinkti tokius dalykus. Ir jo, tai daugiau šį kartą nepasakosiu, turiu, aišku, daugiau visokių dalykų, patirčių ir minčių, bet jo, bus kitam kartui. Tai mano kontaktus matot, sakau, jeigu norit pasidaryti šitą biologinės įvairovės žemėlapį, tai tikrai rekomenduoju ir jo, tai tikiuosi susikontaktuosim kada nors ir labai ačiū, kad klausėt. Ačiū tau, Tomai. Mačiau, buvo klausimų dėl žemėlapio, bet aš manau, kad tau drąsiai gali rašyti pagal tavo kontaktus ir paklausti tavęs. Klausimų sesiją praleisim. Dabar norėčiau pakviesti Gediminą Kondrackį. Jis mums taip pat papasakos, ko nors įdomaus, tai perduodu žodį jums. Sveiki. Tai aš pats gal papasakosiu
Ne tai, kad apie save, kas gali būti naudinga jums, realiai, ko daug Lietuvoje organizacijų, edukatorių nedaro ir galbūt galvoja, kad tas yra brangu ar užima daug laiko, bet ta patirtis iš mano organizacijos, iš mūsų projektų kaip klimato muziejus, pavyzdžiui, parodė, kad tas yra visiškai įmanoma. O kalbėsiu trumpai apie tai, kaip suskaičiuoti labai paprastai kiekvienos veiklos, kiekvienos edukacijos tą CO2 pėdsaką, tai anglies dioksido pėdsaką išreikštą skaičiais, tai yra kilogramais CO2. Tai gal pašėrinsiu pranešimą ir taip, tai nieko nelaukiant, tada judam toliau ir realiai tas visas, manau, tikrai per šitą renginį jau kalbėjot, kaip sumažinti visą CO2, mano pranešimas labiau apie tai, kaip apskaičiuoti. Tai čia vienas iš žingsnių, sakykime, tvarumo, iš pradžio reikėtų apskaičiuoti, kad žinoti, ką mažinti, tada jau galima kažkaip kompensuoti ir vėliau raportuoti, pateikti ataskaitą ten visuomeniai ar savo organizacijai, ar ten mokinių tėveliams, priklausomai nuo to, kur dirbate ir ką. Tai mano pačio patirtis ateina, sakykime, iš daug projektų Lietuvoje, užsienyje. Ir vienas tokių didesnių buvo klimato muziejus, tai apie jį gal nešnekėsiu, bet ką gavome iš jo, tai daug skaičių. Tai buvo apie 32 000 lankytojų, bet turbūt svarbesnis skaičius šiuo atveju yra tai, kad tie 32 000 lankytojų sugeneravo 91 toną CO2 atvykdami į tą muziejų. Tai visas šitas pranešimas apie tai, kaip mes tą skaičių gavome, kaip žinome, kad tie 90 plus tonų CO2 buvo apie 323 medžius reikėjo pasodinti, kad tam kompensuoti ir kaip kiekvienam didesniam, mažesniam renginiui ar projektui tą apskaičiuoti. Tai čia toksai vienas iš didesnių renginių, bet kiekvienam savo mažesniam renginių organizacijoje irgi išleidžiam po kiekvieno renginio tokią CO2 ataskaitą vadinamą. Tai čia pabraukiu tą svarbesnę dalį, kad kiekvienas renginys turi tą atvykimo CO2, energijos sunaudojimo CO2, apgyvendinimo CO2, jeigu apgyvendinimo dalyviai ir tada kažkokį maisto dalyviams ar maisto renginio darbuotojams CO2. Ir visas tas apsiskaičiuoja į tokią paprastą išraišką kilogramais. Tai čia buvo renginys Lietuvoje, kurio apie 266 kg CO2. Ir tas mūsų tam projektų vadovui, organizatoriui renginio užtrunka gal kokie 10 minučių ir nieko nekainuoja. Tai apie tai ir šiandien pasidalinsiu, kaip ir jūs galite prisitaikyti tą sistemą. Tai trumpai dabar apie tai, kad realiai visos organizacijos turi klimato pėdsaką, ar tai NVO, ar tai maži verslai, ar tai mokyklos, ar tai dideli verslai, ar valstybinės institucijos. 100% organizacijų turi tą klimato pėdsaką. Ir į tai įeina viskas, energija, vanduo, inventorius kažkoks, maistas, transportas ir taip toliau. Ir kaip sužinoti tą klimato pėdsaką, tai daugelis turbūt mano, kad tai yra sudėtinga, bet iš esmės mūsų organizacijoje sukūrėme labai lengvų sprendimų, kurie yra mažiau tikslus, sakykime, tai nėra 100% tikslus skaičiai, arčiau 90-95%, bet jie labai sumažina kaštus ir labai sumažina sudėtingumą to proceso. Tai toksai šiek tiek mažiau tikslumo, bet žymiai lengviau tą padaryti ir tai yra niekiniai kaštai. Tai pats CO2 apsiskaičiuoja kiekvienam renginiui ar edukacijai ar veiklai labai paprastai. Tai pirmas komponentas būtų dalyvių transportas, tada energija ir galiausiai dalyvių apgyvendinimas, jeigu, sakykime, jeigu renginys ilgesnis negu viena diena. Ir, aišku, dar gali prisidėti maistas, bet tai yra šiek tiek mažesnis komponentas, tai jo šiandien nepaliesiu. Ir pats renginio darbuotojų ir lankytojų transportas iš esmės galima jį palyginti nuo mažiau tvaraus tai yra nuo daugiau tvaraus iki mažiau tvaraus.
kad susidėliojo kažkaip šitaip, traukinys yra labiausiai, sakykime, tvarus, žinoma, čia neįdėta atėjimas pėsčiom ar tenais atvažiavimas dviračiu, bet nuosavas automobilis ar skrydžiai ten yra mažiausiai tvarus. Tai iš esmės renginio tikslas būtų kuo daugiau tvaresnio transporto. Kita vertus, šitas pranešimas ne apie tai, o labiau apie tai, kaip visą tą apskaičiuoti. Tai ką mes darom bent savo organizacijoje ir savo renginiuose, tai turim tokį vadinamą CO2 registraciją, CO2 check-in. Iš esmės tai apie 30 sekundžių trukstantis procesas, kai kiekvienas renginio dalyvis, sakykime, nusiskanuoja QR kodą, ar tai prie įėjimo, sakykime, be registruojant tos dalyvius, kažkokie savanoriai paklausė 3 klausimų iš esmės. Kaip atvykote, kokia transporto priemonė, iš kaip toli atvykote, koks buvo atstumas ir kokio dydžio jūsų grupė. Tai turint šitos 3 kintamuosius, galima praktiškai paskaičiuoti bet kokio renginio dalyvio tą atvykimo metu sukurtą CO2. Tai mes tą darome, sakykime, technologijų pagalba, turim sukūrę savo šitą sistemėlę, tai veikia arba QR kodo principu, arba tokiu trumpu linku akt.lt /F, galite pabandyti. Tai keli klausimai ir tada anonimiškai, sakykime, tas dalyvis, renginio dalyvis gauna savo pačią sukurtą CO2, o mum į mūsų vidinę sistemą, į mūsų tokį dashboardą ateina visų renginio dalyvių tie duomenys ir po kiekvieno renginio matome, sakykime, kiek dalyvių ten atėjo pėsčiom, kiek atvažiavo automobiliu, kiek ten kilometrų daugiausiai buvo, tai yra koks atstumas dažniausiai rinktasis. Tai čia tokia bendra statistika, bet svarbiausia galų gale matome tikslų skaičių, kiek, sakykime, apytiksliai to renginio metu buvo sugeneruota CO2 atvykimo metu. Tai renginiams Lietuvoje tas būtų kažkiek mažiau, jeigu būtų renginiai iš užsienio, tas skaičius labai žymiai didėja. Ir tada dar kiti 2 komponentai, kuriuos reikėtų nepamiršti paskaičiuoti, tai būtų energija arba, sakykime, šildymo elektros sąnaudos, tai tas turbūt tiksliausiai apsiskaičiuoja pagal elektros sąskaitas, bet jeigu nėra galimybės ar, sakykime, nėra laiko tą paskaičiuoti, tai yra labai labai paprasta formulė. Jeigu tai ne šildymo sezonas, jeigu nėra oro kondicionieriaus, tada ta formulė atrodytų šitaip, tai būtų renginio trukmė, sakykime, šiandien būtų 2 valandos, ten dalyvių skaičius apie 100 dalyvių ir tada tą visą padauginti iš 0,52 arba, sakykime, suapvalinus iš pusės. Tai būtų 2 valandos kart 100 dalyvių, tai 200 ir padauginti iš pusės, tai būtų apie 100 kg CO2, jeigu tas renginys vyktų gyvai. Jeigu tas vyksta šildymo sezono metu, ar tai patalpoje, kuri kondicionuojama, tada tas koeficientas padidėjo nuo pusės iki 0,6. Tai, sakykime, tokio renginio kaip dabar, tas CO2 padidėtų apie 20 kg. Ir nakvynės viešbutyje, arba, sakykime, jeigu atvyksta kažkokie dalyviai ir juos reikia apgyvendinti, tai labai paprasta apie 20 kg CO2 kiekvienai nakčiai, kiekvienam žmogui. Ir galų gale tas viskas susideda į bendrą sumą, tai transportas, plus tos energijos sąnaudos, plus apgyvendinimas. Ir jau po to galima galvoti, ką daryti su tom apskaičiuotam CO2, jau turint tą skaičių, tai suprantama, ieškoti kažkokių sprendimų, ją mažinti, apie ką tikriausiai kalbėjot šito seminaro metu, tada ko nepavyksta sumažinti, kompensuoti, tą dar paliesime šiek tiek ir galiausiai raportuoti. O dabar trumpą pavyzdį gal, kad būtų šiek tiek aiškiau, apie ką kalbu, sakykime, renginys, kuriame dalyvauja 20 dalyvių, 10 iš jų atvyksta savo automobiliais, ten benzininiais ar dizeliniais, nesvarbu, kelionė pirmyn atgal bus apie 200 km, tai sakykime, renginys Kaune, dalyviai atvyksta iš Vilniaus, o likusiai kauniečiai, kurie ateina pėsčiomis.
Tai tas CO2 pėdsakas keliaujant automobiliu, sakykime, naudojant tą sistemėlę per 15-30 sekundžių galima gauti, kad tie, kurie atvažiavo automobiliu, tas bendras jų nuvažiuotas atstumas bus apie 2000 km, padauginta, sistemėlė automatiškai padaugina iš to automobilio CO2 koeficiento ir gauname apie šiek tiek mažiau negu 300 kg CO2. Jeigu renginys truks 8 valandas per šildymo sezoną, tai tas energijos sąnaudų pėdsakas bus apie dar 96 kg CO2. Ir jeigu nakvojančių nėra, tai bendras tokio renginio CO2 pėdsakas yra šiek tiek mažiau negu 400 kg CO2. Ir trumpai paliesiu, kokia kompensacija būtų reikalinga, jeigu, sakykime, sodinant medžius, tai iki 2050 metų, tai yra tas terminas, kada mes pasižadėję būti klimatui neutralūs, reikalinga pasodinti 2 medžius šiais metais, kurie iki 2050 metų absorbuotų apie 500-520 kg CO2. Taip, antras punktas, ką gal praleisiu, tai kaip sumažinti CO2 emisijas, tikiu, kad apie tai kalbėjot šiandien. Ir trečias punktas būtų jau, sakykime, sumažinus, žinant, paskaičiavus tą apytikslį, paskaičiavus sumažinimą, kaip kompensuoti tą likusį pagamintą CO2. Tai nežinau, gal kažkas pasakysit, ar apie tai šiandien kalbėjot, ar man paliesti šitą temą. Nekalbėjome detaliai šiandien apie tai. Nekalbėti. Jeigu turit laiko ir noro, galite tikrai papasakoti daugiau. Tai gerai, tada paliesiu ir apie kompensavimą. Iš esmės, CO2 kompensavimas nėra kažkas tokio tobulo, tai negelbėja klimato. Jeigu renginys turi klimato pėdsaką, svarbiausia, aišku, sumažinti kiek įmanoma, bet, sakykime, paskaičiuoti, kad vis tiek sumažinus tenais liko dar tie 300 kg CO2, kurių tiesiog neina sumažinti. Dalyviai atvyko ar atvyks automobiliu ir ką su to daryti. Tai toksai ne panacėja, bet sprendimas galbūt uždėti tam CO2 klimato įtakai kainą yra kompensuoti šitą CO2. Tai yra keli būdai. Turbūt populiariausias yra CO2 kompensavimas sodinant medžius. Ir tą galima daryti patiems ten kiekvieną pavasarį, ar tai naudotis platformomis įvairiomis, kurios leidžia tiesiog, jūs sumokate ir jos už jumis pasodina medžius. Tai, sakykime, tas vienas medis pasodintas per metus absorbuoja vidutiniškai apytiksliai apie 10 kg CO2. Tai jeigu šiais metais pasodintume, tada iki 2050 metų būtų apie 260 kg. Ir jo, čia platforma Pasodink medį LT, su kuria aš visiškai nesusijęs, tiesiog tai yra Lietuvoje viena populiaresnių, viena tokių pigesnių platformų, kurią galima naudoti CO2 kompensavimui. Tada antras būdas, sakykime, galima remti kažkokius žalius projektus, kurie mažina bendrą planetos CO2, tai pavyzdžiui, projektai, kurie už jūsų pinigus ten kokioj besivystančiai šalyje pakeičia lemputes iš tų senesnių į ledines, kurios, sakykime, sumažina energijos sąnaudas ir jie paskaičiuoja, kad taip tuo energijos sąnaudų sumažinimu tiek ir tiek leido sutaupyti to CO2. Tai ta kaina ten gali varijuoti įvairiai, nuo $1 iki $10 už tą CO2 toną. Ir dažniausiai tai būna visokios platformos užsienyje, ar tai ten Jungtinių tautų yra tokia oficiali platforma, tiesiog Google galima susivedus labai lengvai rasti. Ir trečias būdas, tai tiesiog, žinant savo renginių tą CO2, turėti tokį pažadą savo, kad kiekvienais metais, sakykime, tą renginių CO2 ten sumažinsit po kokius 5 ar 10%. Tai tokį pažadas mažinti savo esamą ir būsimą CO2 pėdsaką. Ir kaip manot, kuris iš šitų būdų pats geriausias? Gal kas nors turi nuomonę? Sakyčiau, žali projektai.
Taip, kas nors kitų nuomonių gal turit? Savo CO2 mažinimą. Teisingai, tai gal prie to ir sustosim. Iš tiesų tiek žali projektai, tiek medžių sodinimas, viskas su jais gerai, bet svarbiausia, vis tiek reikėtų kiek įmanoma sumažinti tą savo veikloje generuojamą CO2 kiekį. O jau po to tik tą likutį kompensuoti ar tai žaliais projektais, ar sodinant medžius, ar dar kokiu nors kitų būdu. Tai ačiū už atsakymus ir jo, tiesiog toks trumpa žinutė, kad vien to kompensavimo neužtenka, kad stabdyti klimato kaitos procesą. Ir jau, sakykime, jau suskaičiavus, pamažinus ir kompensavus, tada labai rekomenduotina išleisti bent jau savo kažkokias ataskaitas turėti, kad matyti, koks tai renginys, koks buvo tas sugeneruotas CO2, o dar geriausia, aišku, tas ataskaitas ir pasidalinti su kitais, kad būtumėt geras pavyzdys, kad visuomenė, sakykime, turėtų daugiau supratimo, kokia ta jūsų veikla, koks tvarumas, tai ir, sakykime, tas gerai yra ir iš marketingo pusės, nėra ko slėpti, sakykime, tos organizacijos, kurios atrodo tvaresnės, kurios, sakykime, raportuoja savo skaičius, viskas su to yra ok. Ir tą ataskaitų šabloną, sakykime, galite rasti tiek internete, tiek tvariau LT, sakykime, čia toksai mūsų platforma puslapis, kur visi patarimai ir visas ataskaitos yra. Ir mes patys tą darome, nes toks tikslas, sakykime, norint kažką daryti tvariau, labai svarbu žinoti, koks tas pėdsakas iš tikrųjų yra. Tai mūsų tikslas, sakykime, prisidėti prie bendro CO2 sumažinimo ne tik mūsų organizacijoje, bet ir kitose Lietuvos organizacijose, kitose renginiuose, kurie vyksta Lietuvoje. Ir viską galite rasti tvariau LT, kur mes sudėlioja tas paprastus gidus ir patarimus su aiškiais skaičiais, su aiškiais metodais, kaip renginius ir keliones padaryti tvaresnės. Tai trumpai gal parodysiu, kaip atrodo. Tai čia, sakykime, tvaresnių renginių platforma yra ir lietuvių ir anglų kalbomis. Ir viskas, apie ką kalbėjau, suskirstyta į tokius numatymą, sumažinimą, kompensavimą ir raportavimą. Ir čia galite rasti realiai viskas, kas domina, trumpai, paprastai aprašyta su, sakykime, nuorodom, pasibandyti metodus ir panašiai. Tai tiek iš manęs, ačiū Jums. Ačiū Jums, Gediminai, dar kartą. Ačiū visiems prisijungusiems, kalbėjusiems lektoriams, taip pat linkiu likusios gražios dienos ir labai smagu, kad paskyrėt porą valandų kalbėti apie dalykus, kurie šiuo metu yra labai svarbus.